Taigi, ką tik girdėjote generalinį prokurorą Evaldą Pašilį ir specialiųjų tyrimų tarnybos vadovą Žydrūną Bartkų apie pradėtą tyrimą, kuriame sulaikyti iš viso 11 asmenų, tarp jų ir prokurorai, FNTT pareigūnas, advokatas. Na, atrodo, dar vienas skandalas mūsų teisinėje sistemoje. Mes galime prisiminti, kad pastaruoju metu jų buvo iš tiesų nemažai, kas yra susiję su teisėsauga bei advokatais. Ir dabar mes jau susisiekėme su Lietuvos advokatų tarybos pirmininku Ignu Vėgėle. Sveiki, ponė Vėgėle. Labą dieną. Ponas Ignai, kaip jūs pirmiausia vertinate tai, ką išgirdote iš pono Pašilio bei pono Bartkaus? Dar kol kas labai sunku vertinti, nes yra labai nedaug duomenų, kol kas mes turime. Mes žinome, kad sulaikyta 11 asmenų, iš kurių yra net trys generalinės prokuratūros prokurorai, labai rimti pareigūnai, rimtos pareigos. Tarp jų yra bene šeši privatus asmenys, advokatas, FNTT pareigūnas ir taip toliau. Tai ką tai galėtų rodyti? Tai galėtų rodyti du dalykus. Tai arba tokį norą parodyti STT veiklumą ir veiklą, turint mintį visiškai neseną skandalą su STT pareigūnų susirašinėjimo byloje. Na, iš kitos pusės, jeigu jei nepasitvirtins tie visi įtarimai ir subliukš viskas, tai ko gero tai bus toks variantas, na, galimas dalykas, kad tai yra tikrai labai rimti duomenys, jolab, kad prokuroram bylos įtarimai gali būti pareiškiami tik tai gavus generalinio prokuroro sankciją, tai gali būti ir antras variantas, kad galbūt tai iš tiesų yra rimti įtarimai, bet tada mes turime kitą labai didelę problemą. Mes turime problemą su iki teisinio tyrimo institucijų, va tą, ką jūs minėjote apie teisėsaugą, aš įvardinčiau netgi detaliau, tai yra iki teisinio tyrimo institucijų problematika, nes mes tik ką turime STT pareigūnų susirašinėjimo skandalą, dabar mes turim generalinės prokuratūros rimtų pareigūnų skandalą, korupciniai atvejai galimai. Tai rodytų, kad ko gero mūsų iki teisinio tyrimo institucijos, bent jau minėtos dvi institucijos, turi sisteminių, ar gali turėti sisteminių bėdų. Jos nėra sistemiškai sprendžiamos. Etikos klausimai, ar tikrai tinkamai sprendžiami, pareigūnų atsakomybės, pareigūnų kontrolės klausimai ir taip toliau. Aš kaip suprantu, jūs iš karto kalbate apie tai, jog tai gali būti vienas iš to, jeigu taip galima išsireikšti, iki teisminio tyrimo institucijų ir advokatų karo veiksmų, nes pastaruoju metu mes, galime prisiminti, dar ir pernai matėme, kai buvo vedami ir teisėjai, ir advokatai su antrankiais į teismus. Tai jūs, kaip suprantu, jeigu klystu, pataisykite, kol kas svarstote, jog tai yra būtent vienas iš šio veiksmo, iš šio ilgesnio žaidimo epizodų, taip? Ne, aš nevertinčiau, kad prokuratūra ar kariauja su advokatūra, ar advokatūra kariauja su STT, advokatūra apskritai su niekom nekariauja. Mūsų tikslas yra, kad Lietuvoje galų gale mes turėtumėm aukščiausią žmogaus teisių apsaugą ir kartu turėtumėm mažiausią nusikalstamumą. Tai ir tą galima pasiekti, to yra pasiekusios stiprios Europos valstybės, dėja mums niekaip nesiseka, mes esame vieni ryškiausių ir mažiausiai kontroliuojančių valstybių, kur yra sekami žmonės, aš tą galiu drąsiai pasakyti įvertinęs kriminalinės žvalgybos įstatymo nustatytus reikalavimus ir taip kaip yra kontroliuojamos sankcijos kriminalinės žvalgyboje išduodamos. Bet tą, ką jūs sakote, aš galbūt kitaip pasakyčiau. Na, mes turim nesibaigusį STT pareigūnų susirašinėjimo skandalą, kuriame veikia STT ir prokuratūra. Tai yra prokuratūra kelia bylas advokatam, bet atsisako kelti bylas STT pareigūnam. Dabar mes turim prokuratūros pareigūnų skandalą, pavadinkim taip, kur trys aukšti labai prokuratūros, generalinės prokuratūros prokurorai yra pareikšti jiem įtarimai dėl korupcinių veiklų ir čia vėlgi veikia ta pati STT ir prokuratūra. Tai aš kitaip pasakyčiau, aš manyčiau, kad šitas dviejų institucijų veikimas ir vienom ir antroji situacijai man kelia klausimų,
dėl jų, na, man įspėlė tam tikrų klausimų, ar ne, dėl gal savarankiškumo, dėl gebėjimo vieną kitą tinkamai kontroliuoti ir panašiai, na ir lygiai greičiai kelia klausimų dėl pačių institucijų gebėjimų, jų vadovybės gebėjimų tinkamai, sistemiškai kontroliuoti tai, kas vyksta tose institucijose. Pone Vėgėlė, paaiškinkite mūsų žiūrovams, kokie apskritai yra santykiai tarp advokatų ir prokurorų. Suprantama, kad ko gero jie vienas kitą na, daugiau ar mažiau pažįsta. Kokie tie santykiai? Ar būna pereinamai asmeninės draugystės? Gal iš tiesų na, čia nėra kažkoks labai retas atvejis, kad kalbasi advokatai ir prokurorai apie tam tikras bylų eigas? Na, advokatas pas tyrėją, lygiai taip pat ir kaip pas prokurorą, jisai eina, teikia duomenis, teikia prašymus, skundžia žemesnio prokuroro veiksmus, jeigu jis yra neteisėtai atliktas. Kitaip tariant, kontaktų konkrečioje byloje visada būna ir jų išvengti neįmanoma ir tai yra privaloma. Na, tarkim, apklausoj asmens privalo dalyvauti advokatas ar ne, ten dalyvauja ikiteisminio tyrimo organas. Jeigu reikia skųsti ikiteisminio tyrimo organo veiksmus, sakykime, ten tos pačios STT pareigūnų veiksmus arba policijos pareigūnų veiksmus, tai yra daroma per prokurorą. Kitaip tariant, prokuroras kontroliuoja tyrimą, bet kokį ikiteisminį, o advokatas atstovauja ginamąjį, atstovauja įtariamąjį ar kaltinamąjį visais atvejais. Beje, advokatai labai neretai atstovauja ir nukentėjusiuosius, tai jie prokuratūroje gali susitikti du advokatai, vienas atstovauja įtariamąjį, kitas atstovauja nukentėjusiai, tai tų variantų yra įvairių. Tai šitoj vietoj kontaktai tarp prokurorų ir advokatų yra neišvengiami. Čia klausimas yra galbūt kitoks. Iš tiesų pas mus advokatūroje ilgą laiką buvo nekontroliuojamai lengvai iš policijos, prokuratūros ar kitų ikiteisminio tyrimo organų tapti advokatu, ten yra palengvinti egzaminai, yra nereikia ten praktikos atlikti ir taip toliau ir taip toliau. Kaip paprastas studentas baigęs universitetą, jau ne studentas, magistras, jis privalo atlikti praktiką, labai sudėtingą egzaminą išlaikyti, kad taptų advokatu, tai prokuroram, policijos pareigūnam ir visiems kitiems teisminio tyrimo pareigūnam, tame tarpe ir teisėjams. Buvo ilgą laiką labai lengva tapti advokatu, mes net neturėjom teisės tikrinti jų atitikties etikai. Ir iš tiesų tapęs advokatu ne visada prokuroras buvęs pareigūnas geba pereiti taip sklandžiai ir geba pradėti advokato darbą. Jis kartais gali panaudoti ir pažintis turimas tenais ir panašiai. Tai čia yra tokia buvusi užsisenėjusi problema, dabar jau jinai kiek yra pakeista, yra įstatymai pakeisti, mes galim tikrinti etiką ir dabar visiškai neseniai, va, pavyzdžiui, taryba nepriėmė į advokatų gretas, neleido laikyti net egzamino buvusiam pareigūnui, praeitoj taryboj lygiai tas pats buvo, jau šiais metais mes jau gerokai kaip penketą turim tokių atvejų. Tai dabar ta problema yra kiek keičiama, bet jeigu pažiūrėtumėte istoriškai, 5 metus mes tą turėjom. Ir tai yra ta problema, kad ne visada ikiteisminio tyrimo pareigūnas tapęs advokatu iš tiesų veikia kaip advokatas. Jam reikia pereinamo laikotarpio ir tos 2-3 metus jis gali padaryti nemažai klaidų. Ar jūs kažkaip kontroliuojat advokatus? Na, jūs paminėjote ir etikos tam tikrą savitą kodeksą. Ar yra normalu, galbūt jame ir draudžiama, nueiti pas prokurorą advokatų ir paprašyti skirti, siūlyti švelnesnę bausmę jo ginamajam? Kas yra ne, aš jums pasakysiu truputėlį kitaip, kas yra nenormalu ir kas yra draudžiama advokatui. Tai advokatui yra draudžiama eiti pas teisėją ir kalbėti su teisėjui konkrečioj byloje, tartis, kaip turėtų būti. Ar tai būtų civilinė, ar administracinė, ar baudžiamoji byla. Teikti duomenis ir panašiai. Tai štai kalbėti su teisėjui dėl konkrečios bylos ir reikalauti, kad teisėjas vieną ar kitą sprendimą kitokį priimtų, tai yra ne procesinis veiksmas, tam mes turim procesinius veiksmus, skundus, ar ne, gali apskūsti pirmos instancijos teismo ir apeliacinį teismo sprendimą, gali apskūsti kasacinį. Tai tokie dalykai yra draudžiami. Ir kas mane labai suglumino vakarykščiame STT vadovo pranešime, tai yra, kai STT vadovas visai Seimo auditorijai, visam Seimui pranešė, kad visiškai normalu, kad STT pareigūnas eina į
salę, atsiprašau, eina į susitinka su teisėju ir aptaria su juo, ir jis kalba apie, mano supratimu, ką jis norėjo pasakyti, kad apie konkrečią bylą, konkrečioje byloje. Va čia šitas yra, mano supratimu, griežtai draudžiama. Ir kur visa šito, visų šitų skandalų pastarųjų problema yra, ko gero ta, kad mes asmenys nesivadovaujam lygybės prieš įstatymo principui. Ir STT pareigūnas, ar tai būtų prokuroras, ar kitas teismo tyrimo pareigūnas, jam taikomos vienokios taisyklės, tuo tarpu bet kokiam Lietuvos gyventojui būtų pritaiktos visiškai kitokios taisyklės. Aš įsivaizduoju, jeigu bet koks ginamasis ar atstovamasis nueitų pas teisėją, arba aš dabar pasakyčiau, kad yra normalu, kad advokatai eina pas teisėjus ir tariasi dėl bylų, tai būtų pirmo puslapio antraštės, ar ne, dienraščių, kad siaubas, pažiūrėkit, kas darosi, pirmininkas siūlo priekybą poveikių daryti vos ne ir pas teisėjus advokatum ir tartis. O vakar iš Seimo tribūnos mes tai išgirdom kalbantį, na, labai svarbios institucijos, teismo tyrimo institucijos vadovai, ir jisai sako, jam tai atrodo normalu, man tai neatrodo normalu. Ir štai šitoj situacijai mes turim vadovautis lygybės prieš įstatymą principu ir galvoti, o jeigu tai būtų ne STT pareigūnas, kuris būtų vat, taip susirašinėjęs žinutėmis ir daręs poveikį valstybės tarnautojų kitam, ar mes sulauktume iki teisminio tyrimo, ar ne? Ir mano liūdėsiu turbūt tektų atsakyti, kad dėja, ko gero, tas asmuo būtų gavęs įtarimus ir sulaikytas. Bent jau gal ir nepasibaigtų, daug dėvė gal jam blogų nepasibaigtų, bet bent jau pradinis etapas būtų toksai. Taip, tai, na, supratau, aš jūsų mintį, žinoma, jūs jau šiek tiek kalbate ir apie tą neseną mūsų skandalą. Turime šiandien naują skandalą, pažiūrėsime, ko jis baigsis, ar nebus tai dar vienas STT, na, skambiai galbūt pradėtas tyrimas, kurie, kaip žinia, kartais ne visuomet pasibaigia taip, kaip skelbė iš pradžių STT. Kalbėjome su advokatų tarybos pirmininku Ignu Vėgėle, ačiū jums. Dabar metas laidoje nauja diena padaryti trumpą pertrauką, tačiau šią temą mes netrukus pratęsime. Galų gale ir generalinis prokuroras Evaldas Pašlis, komentuodamas apie šį skandalą, iš ryto šiek tiek užsiminė ir apie savo atsakomybę. Tačiau apie tai jau netrukus, likite drauge.